Žinau, iš tikrųjų dar taip viskas karšta po... Nu, iš tikrųjų pralošim laimėtas jau varžybas, galima sakyti. Gal nežinau, kažkiek atsipalaidavom, gal žioplų klaidų padarėm gynyboje, ten 5 taškus prasileidom vienos atakos metu. Nu, viskas susidėjo ir tiek. Gal, sakykime, tu jau nelabai tikėjot, kad Šiauliai gali kaip priešintis? Ne. Ne, tikrai ruošėmės ir žinojom, kad čia tikrai nieko nenuvertinam. Gera komanda yra. Šiauliai visą laiką buvo. Gera komanda ir tiek. O po tokios sėkmingos pradžios nebuvo iš karto atsipalaidavimo? Vis tiek Šiauliai paskutinį poziciją jūs ten labai gerai pradėjot? Ne, kiekvienas varžybą žiūrim rimtai, ruošėmės. Taip nėra pas mus, kad vienus taip žiūrėti, kitus taip. Ne, ruošėmės taip pat kaip ir visom komandom. Kaip buvo rūbinėje po rungtynės? Buvo ta tyla ar pykot vienas ant kito? Ne, pyk nieks nepyko, bet visi dar nebuvo supratę, kas įvyko. Taip, viskas taip greitai. Laimėjom, atrodo, ir po kelių sekundžių praloštas varžybė. Ar pačiam šiaip buvo smagu sugrįžti šiuos? Tai aišku, visą laiką smagu. Į tokią areną gražią, pažįstamų daug. Smagu, tikrai. Ar tikėjusi, kad šiandien tiek gana daug žaisti, tai kas pasirinko pražangų, tai tau daugiau šiandien? Ne, visą laiką esu pasiruošęs. Kiek leidžia, tiek stengiasi viską įrodyti ir kaip sekasi, taip. Ar konkurencija dabar padidėjo vis tiek, kad vyko naujas žaidėjas, komanda Larsonas? Kaip ir tavo galima sakyti poziciją, pirmą, antrą? Nežinau, atvažiavau, nenuliudau nieko. Dirbu toliau ir tiek, kaip treneris pasitikės, tiek ir žaisiu.